sveikutės. Šiandien bus tokia dėlionė. Ji yra labai klasikinė, labai sena, labai gerai žinoma. Ji vadinasi keltų kryžius. Arba daugelis ją vadina keltų kryžiumi. Nenustebkite, jeigu šiek tiek bus kitaip, jeigu kažką įvardinsiu šiek tiek kitaip, negu įpratę matyti galbūt kituose kanaluose ar kažkur kitur. Tai va, ir pirmiausia, tai jeigu atitinka situacija dabartinė, kurią apibūdins pirmoji korta jūsų situacijai, jūsų klausimui, vadinasi, tai jūsų dėlionė, vadinasi, žiūrite toliau. Jeigu netitinka, na, tuomet, kaip visada, renkatės arba kitą variantą, arba kitą dėlionę. Ir padarysim du variantus. Taip, tai pirmasis variantas ir antrasis variantas. Taip, pasirinkite savo kortą. Ir antrąjį variantą aš patraukiu visiškai į šalį, į kamputį. Ir pasižiūrime pirmąjį variantą, išdėliokime pirmiausiai jį. Tai pirmoji korta, tai ir bus dabartis. Jūsų klausimas, situacija jūsų dabarčiai. Ir žiūrėsite, ar tinka, ar netinka. Tuomet antra korta arba kliūtis, arba galbūt pagalba, kurios galite sulaukti, arba kas padeda, arba kas trukdo tai situacijai. Tuomet, kas praeityje įtakojo tą jūsų situaciją? Nesena praeitis. Galbūt tikėtina, kokia bus ateitis. Artimiausia ateitis. Taip, ir tada septintoji korta, jūsų pačios požiūris į tą klausimą, į tą problemą. Tada jūsų aplinka aplamai. Namai, darbas, šeima ir taip toliau. Ko jūs tikitės arba ko bijote? Ir paskutinis galutinis variantas. Na ir pasižiūrėkime dabartinę situaciją arba, kitaip tariant, dabartis. Keturios taurės. Greičiausiai jūs keturios taurės, tai galite sulaukti arba jau sulaukėte kažkokio tai pasiūlymo. Gali būti kažko tai tikitės ir dvejojate, kaip tą pasiūlymą priimti, kaip į jį sureaguoti. Arba netgi, pavyzdžiui, būna taip, kad šita keturių taurių korta gali reikšti tokią, na, tiesiog pavargimą, apatiją arba nuovargį netgi taip gali reikšti. Ir kažką savyje svarstote, gali būti netgi aiškinama kaip kažkokie prieštaravimai. Bet dažniausiai tai šita korta reiškia pasiūlymą. Va, ir jūs arba delsiate veikti, nežinote, kaip reaguoti į tą pasiūlymą, arba aplamai esate šiuo metu pavargusi, apatiška ir nieko nenorite akise matyti ir tiesiog vat, gali būti tokia situacija. Tuomet pasižiūrėkime, kas jums arba trukdo, arba galbūt kaip tik padeda. Trys pentakliai. Taip, trys pentakliai tai yra linksmybių korta. Ir netgi jeigu tai yra tokia apatiška jūsų būsena, jeigu esate labai pavargusi, gal jums kaip tik reikėtų bendrauti su savo
artimuoju ratu žmonių ir kaip tik galbūt tai padėtų pasiekti sėkmės, padėtų ištobulinti jūsų tą situaciją ir, nu, kaip sakyt, nugludinti kampus, kas atneštų iki pergalės, jeigu pavyzdžiui, tai jeigu tikėtumėtės pergalės ar paaukštinimo kažkokio netgi darbe, tai vat tas bendravimas jums pagelbėtų. Ir ta apatija, tas liūdesys jūsų tiesiog jisai išsisklaidytų. Gerai, kas sukėlė, kas praeitie įtakojo šitą jūsų situaciją? 9 lazdos. Greičiausiai tai buvo, na, toksai 9 lazdos. Stengiatės labai stipriai išsikovoti savo vietą pasaulyje. Ir gali būti netgi po to pavargote ir laukiate, tiesiog laukiate, įtemptai laukiate. Toksai tarsi, žinot, kažkoks delsimas buvo, kažkoks užlaikimas buvo. Ir tos jėgos po truputį išseko. Jūs pavargote kovoti. Jūs pavargote tokios, žinot, įtemptumo to pavargote. Ir dėl to vat, ir atėjo dabar, vat, kaip sakiau, ta apatija, tas nuovargis, tai taip, ir čia greičiausiai taip ir yra. Ir jums vat, kortos patarė bendrauti, neužsidaryti, nepasislėpti, o bendrauti. Pažiūrėkime tą neseną praeitį, kas buvo nesenoj praeitį, 2 lazdos. Jūs rinkotės iš kažkokių tai 2 variantų arba bent jau ir jeigu rinkotės ir pasirinkusi tuos 1 iš 2, jūs tikėjote, kad sėkmingai pasirinkote. Ir kad tas pasirinkimas atitinka visus, kaip sakyt, standartus, visus idealus. Ir jūs tikėjote sėkmę, bet vat, kaip matot, reikėjo pastovėti, pakovoti, įtemptai laukti ir ta įtampa iš tikrųjų, įtampa ir stresas jūs išvargino. Taip, kokia tikėtina ateitis? 9 pentakliai, bet žiūrėkite, tikėtina ateitis yra nuostabi. 9 pentakliai, tai gausos korta, pirmiausia, tai gausos korta. Pasižiūrėkit, kokia nuostabi, kokia graži korta. Ant merginos nugaros be galo daug monetų ir ji visa stovi tarsi parke tarp gražiausių, nuostabiausių gėlių. Ir ji tiesiog neša tokią, žinot, kaip juosta perjuosta per jos petį, kuri nusakstyta pinigėliais. Nerealiai graži korta ir 9 pentakliai, na, jau tikriausiai nutuokėte ir galbūt žinote, kad tai yra gausos korta. Ir šita korta rodo ir sėkmę. Ir saugumą, ir pavyzdžiui, sėkmingai išsisprendusi tą klausimą, ir dėka sveiko proto, sakyčiau, išsisprendusi tą situaciją yra. Žodžiu, tikėtina ateitis yra sėkminga. Dabar pažiūrėkime pati artimiausia ateitis, kokia bus. Lazdų tūzas, o artimiausia ateitis bus tokia, kad jūs turėsite, kaip sakyt, užsidegimą. Ateis jums kažkokios mintis, įkvėpimas, kūrybinės mintis, dėl kurių jums kils idėjos, kaip jūs galite išspręsti tą klausimą, kaip jūs galite įveikti tą situaciją. Jūs tapsite tokia, žinote, iniciatyvi, imsitės veiksmų, imsitės kūrimo situacijos planavimo.
Ir pasižiūrėkit, kaip nuostabiai ta artimiausia ateitis jūs. Ir vat čia buvo patarimas, kas jums gali pagelbėti. Tai kaip ir sakiau, nesėdėkite vienoj vietoj, o imkite veiksmų, nes ta apatija, jinai gali įsigriaužti gilyn. Tai neužleiskite to ir bendraukite su žmonėmis, gyvenkite, judėkite, planuokite. Ir va, ir jūs pagaliau atsibusite ir ta situacija jums prašviesės. Jūs imsite veiksmų ir su tokia didelė iniciatyva jūs taip karštai ir taip užsidegusi imsite veiksmų. Dabar pažiūrėkime, koks jūsų pačios požiūris į tą situaciją. Kardų tūzas. Labai geras požiūris. Jūs pasiruošusi nugalėti, jūs pasiruošusi kovoti ir jūs pasiruošusi triumfuoti. Nepaisant nieko, prasikirsti kelią pro visas pikdžoles, iškirsti, kaip sakyt, žinot, jeigu eini per kažkokią tankmę apžėlusią visokiais duriančiais augalais, tai tarsi tuo kardu jūs visą savo kelią praskinat ir išsiveržiat ir pasiekėte triumfo. Jūs nusiteikusi be galo ryštingai ir be galo tikite savo sėkmę. Šaunuolė, taip ir turi būti. Pažiūrėkime jūsų aplinką. 9 kardai, o vat jūsų aplinka jūs demotyvuoja. Kažkas yra iš jūsų aplinkos, kas, žinot, viską neigia, viskas mugdo, tau čia nieko neišeis, tau čia niekas nepasiseks, ai, nesąmonė, tu ten tik tais pinigų išleisi, tu ten tik tais laiko, arba jeigu tai meilės srityje, tai sako, nei tau čia pavyks, nei tau čia pasiseks, nei čia jūsų tarsit, nei čia su juo gerai bus, žiūrėk, koks jisai prastas, žiūrėk, koks jisai toks, šioks yra noks. Kažkas yra iš jūsų aplinkos jūs demotyvuojantis. Ko jūs pati tikitės arba ko bijote? Kardų riteris. Pirmiausia, tai jūs tikitės, kad jums nepritrūks energijos, kad jūs viską galėsite įgyvendinti, kaip ir sakiau, kad jūs narsiai imsitės drąsiai, beje, šitai situacijai čia panašu irgi reikalinga tikrai drąsa, nes bet jūs jos tikrai turite. Ir žiūrėkite, pyktis. Jūs užpyksite ant tos situacijos, ant savęs, ant tų artimųjų, kurie jūs gesina ir jūs leisitės į tuos žygdarbius, kaip tas kardų riteris, nepaisant visų kliučių. Tai čia jūs jau matėm, kad va šitas kardų tūzas, jūs tikrai esate šaunuolė ir jūs imsitės tikrai labai tokių gerų žingsnių. Jūs pasiryžusi nugalėti. Na ir pasižiūrėkime galutinį rezultatą. O galutinis rezultatas – magas, mergaitės. Fantastiška! Oi, ir aš net pati jaudinausi prieš atversdama šitą kortą. Kasgi iškris? Pažiūrėkit, nuostabu. Tai reiškia, kad jūs savo valia, savo intuicija, savo išmintimi, savo sugebėjimais ir pasitelkdama ir savo nuojautą, ir savo supratimą, ir savo netgi galias, jūs pasieksite rezultato ir jūs situaciją ir tą klausimą savo išspręsite taip, kaip jums palankiausia. Jūs liksite laiminga ir be galo patenkinta rezultatu. Fantastika. Taip, tai buvo toksai pirmasis variantas. Keltų kryžiaus atsakymas į jūsų klausimą. Taip, sumastykite antrąjį variantą arba kas jau galbūt pasirinkot ir turite klausimą, pagalvokite apie tą klausimą. Ir aš netrukus
kortas. Sudėsiu atgal į kaladę. Tai antrasis variantas. Taigi, pirmoji korta buvo dabartinė situacija arba dabartis. Tuomet antroji korta, kas trukdo arba kas padeda. Tuomet praeitis, kas įtakojo šitą situaciją. Nesena praeitis. Tikėtina ateitis. Artimiausia ateitis. Tuomet jūsų požiūris, jūsų mintis apie šitą klausimą, apie šitą situaciją jūsų. Jūsų aplinka. Tuomet, ko bijote arba ko tikitės ir galutinis rezultatas. Taigi, ir pasižiūrėkime pirmasis dvi kortas dabartis. Bokštas. Aha, bokštas. Vadinasi, kažkas labai pasikeitė. Turite pasikeitimų. O pasikeitimai, žodžiu, tai yra kažkas pasikeitė ne taip, kaip buvo. Ir kažkas kitaip. Gal netgi gali būti ir teisybės atradimas. Arba šiaip kažkokie kitokie pokyčiai. O gal kažkas išėjo, kas turėjo išeiti. Gali būti visokių netikėtų situacijų arba pasibaigusių kažkokių situacijų. Na, ir pasižiūrėkime, kas padeda arba kas trukdo. Teisingumas. Na, tai turėjo įvykti. Tie pasikeitimai jau buvo nulemti. Nulemti jau buvo, kaip sakyt, iš aukščiau. Ir tie pasikeitimai jau buvo beteinantys iš visatos. Ir jau, kaip sakyt, kažkas labai įtakoti to teismo negalėjo. Tai įvyko teismas. Netgi gali būti tiesiogiai teismas. Galbūt tai kažkokia teisėsauga surišta situacija. Jeigu ne, tai įvyko visatos teismas, energetinis teismas. Ir vadinasi, tai buvo neišvengiama, taip turėjo vykti. Pasižiūrėkime praeitis, kas įtakojo praeityje. 9 lazdos. Labai panašiai... Kaip ir pirmajame variante, irgi praeitis, berods, jeigu neklystu, krito 9 lazdos. Tai pavargote. Pavargote kovoti. Jėga, arba tokia rodo netgi jėga kovojant. Labai, labai įtampa didelė buvo. Ir užsitęsusi ta įtampa buvo. Ir turėjo pasikeisti. Arba, pasižiūrėsime toliau, arba jūs išsikovojote kažką, tuos pasikeitimus, arba jūs tiesiog pavargote kovoti ir turėjo pasikeisti situaciją. Va, tai taip, čia galėjo būti ir taip, ir taip.
Tai va, pasižiūrėkime nesena praeitis. Nesena praeitis tai 10 lazdų. Na, tai praktiškai panašu. 10 lazdų tai irgi toksai, žinot, sunkus buvo tas kelias, sunki ta kova, slėgė jūs be galo ta situacija. Gali būti nesvarbu kokioj srity, tiek jausmuose buvo sunku. Nuolatos, jeigu buvo nesutarimai, nuolatos reikėjo atstovėti savo poziciją, nuolatos kažkam kažką įrodinėti. Arba jeigu čia, tarkim, kad ir darbė situacija, tai jums krauna, jūs vežat, arba tiesiog nesisekė, arba tiesiog jūs išnaudodavo darbę. Arba jeigu tai yra pinigų situacija, tai pavyzdžiui, nuolatos trūkumas tų finansų, nuolatos kažkoks tai, kažkas tai. Ir jums vat, atėjo metas keistis. Galbūt jūs, mergaitės, netgi išėjote iš to darbo, kurį dirbote anksčiau ir kuris jūs netenkino. Gali būti ir taip, vat, tas teismas, ta korta teismo ir taip ir turėjo įvykti. Galbūt užtenka, jūs nusprendėte pasitraukti iš to darbo. Arba tiesiog, žinot, būna dažnai tokios situacijos sukūriamos dirbtinai, vat mes ir pasižiūrėsime tą aplinką, kaip ten buvo. Galbūt specialiai buvo jums kraunami kažkokie darbai, kad jūs pavargtumėt, kad jūs neištemptumėt, žinot, tą dabar madingą žodį mobingas. Anksčiau to žodžio niekas nevartodavo ir nežinodavo. O dabar jisai aktualus ir apie jį nevengiama pakalbėti, nes ta situacija darbuose labai dažnai sutinkama, be galo dažnai. O kodėl? Todėl, kad vampyrų daug yra aplinkui ir kiekvienam vampyrui reikalinga energija ir jis prisisiurbia prie tam tikro žmogaus, ypatingai jeigu jis viršesnis žmogus ir siurbia tą energetiką. Nors nebūtinai, gali būti ir lygus su lygiu. Gali būti patyčios, gali būti šaipimaisi kažkokie, gali būti, jeigu ypatingai tai viršesnis asmo, jis gali krauti darbus ir niekas negerai, jūs nieko nepadarote gerai, viskas blogai. Ir krauna ir priekaištau. Ir jums vis sunkiau, kol galiausiai trūksta ir vat jūs. Arba jūs išeinate, arba kažkas tai sugriūna ir tas teismas įvyksta. Tas pats ir jausmuose irgi. Tai va, tai pasižiūrėkime, kokia tikėtina ateitis. Vežimas, nuostabu, tikėtina ateitis yra pergalė. Ir ne veltui tas pasikeitimas įvyko. Ta pergalė ji ateis. Anksčiau ar vėliau, ir kortos vat sako, ta pergalė ateis. Ir negali būti taip, kad blogis nuolatos bus. Ne, jūs turite nugalėti ir jūs pasirinksite teisingai į kurią pusę. Ir neveltui jūs tą bokštą iš karto pamatėte šitos dėlionės pradžiai. Tai va, dabar pasižiūrėkime, kas artimiausių metų įvyks. Kokia artimiausia ateitis? Du kardai, jūs pasirinksite, jūs turėsite pasirinkti. Ir vat, aš jau pati savo, matot, užbėgu už akių, pasakiau, kad jūs teisingai pasirinksite. Ir iškrito du kardai, atverčiau du kardus. Tai taip, jūs teisingai pasirinksite. Ir du kardai, tai reiškia, nu, žinot, du kardai tokia, nutrupės tai, kas nereikia. Nukirsite tai, kas nereikalinga. Pasirinksite tik tai, kas jums reikalinga, kas jums naudinga. Ir jūsų intuicija pakuždės, kaip reikia pasirinkti. Tai bus ir harmonija, ir ištvermingai viską darysite, nes jau turėsite ir patirtį šitą nelabai gerą. Ir sugebėsite išlaukti kantriai. Ir sugebėsite pasirinkti. Ir netgi dar šita korta gali reikšti, kad jums visą laiką bus ateinanti pagalba iš aukščiau. Jūs visą tą saugo. Neveltui tas bokštas ir teismas
iškrito. Tai jūs dėka aukštesniųjų jėgų pasirinksite teisingai, nes jums nebus leista pasirinkti blogai. Tai jo. Pažiūrėkime, ką jūs pati galvojate apie tą situaciją. Pasaulis, jūs nuostabu, jūs suprantat, kad galimybės yra neribotos. Nieko nėra, kaip sakyt, amžino, nieko nėra nepakeičiamo netgi ir, pavyzdžiui, tiek darbuose, tiek reikaluose ir tiek meilėje. Jeigu vienas nemyli, mylės kitas. Jeigu nėra šito darbo, bus kitas darbas. Ir taip toliau. Visos galimybės ir visas pasaulis, pažiūrėkit, kokia nuostabi korta pasaulio. Čia tokia nuostabi karalienė, ar čia, nežinau, kažkokia tai galių turinti asmenybė, ar netgi dvasia, kuriai intuicija pakužda, kad situacija nėra neišsprendžiama. Situacija yra tokia, kad jūs tikrai galite rinktis. Ir vat kaip kiekviena korta, kiekviena save papildo. Tikrai yra neribotos galimybės. Gerai, pasižiūrėkime jūsų aplinką. Kaip visa ta aplinka? Lazdutūzas. Jūs turite daug palaikančių žmonių, jūs turite mylinčių žmonių, jūs turite jūs įkvepiančių žmonių aplinkoj ir tai yra labai labai šaunu. Nes tai labai yra reikalinga. Kada jūs sulaukiat pagalbos, bent jau dvasinės, moralinės pagalbos, tai yra labai reikalinga ir labai stipru. Ir vien dėl to jūs esate stipri asmenybė, stiprus žmogus, kadangi jūs turit palaikymą iš savo aplinkos. Tai yra labai šaunu iš tikrųjų. Taip, dabar pasižiūrėkime, ko bijote arba ko tikitės. Kvailys, jūs jau bijote kažko tikėtis, bet suprantate, kad nuo jūsų viskas priklausys. Ir sakyčiau, netgi jūs taip žinot, ai, kai bus, tai bus, jau vis tiek ir per ugnį, ir per vandenį jau perėjau, jau blogiau nebus, jau žinot, ir panašu, kad jau ir pati atsipalaiduojate nuo tos situacijos ir pasiduodate likimui į rankas. Ir visai teisingai, ir jūs turite apsaugą iš visatos, ir nagi, pasižiūrėkime tą paskutinėje kortą, galutinis variantas, galutinis rezultatas. Tai yra taurių riteris. Ir žiūrėkit, kokia graži korta tas taurių riteris. Tarsi pats žirgas sėdi ant savęs. Pats žirgas be galvos, o žirgo galva sėdi ant žirgo. Tai reiškia, aš kaip visą laiką mėgstu sakyti, kai pasiklosi, taip išmiegosi. Kiek įdėsi pastangų, tą ir turėsi. O riteris jau yra veikimo korta. Ir to veikimo su meilė, su tikėjimo korta. Ir pasiūlymai, ir veikimas. Ir, žodžiu, na, tikrai yra toksai puikus rezultatas, nes jūs ir pamatysite, kaip jums sekasi, jūs įgausite tą tokią, žinot, ateities matymą, ateities viziją, kad jums tikrai pasiseks, kad jūs tikrai pasieksite to, ko norite. Gal netgi gausite kažkokių labai ypatingai gerų pasiūlymų. Jeigu, pavyzdžiui, tai meilėje ta tema, jūs netgi galite gauti pasiūlymą tekėti. Arba jeigu tai darbo reikaluose, jūs netgi galite gauti labai geras ir tikrai aukštesnės pareigas, nei buvo prieš tai darbe. Jeigu tai yra finansinė padėtis, finansai pradės aukti, pradės didėti ir jūs pradėsite tiesiog gauti didesnį atlyginimą. Tai va, tai tikrai toksai, žinot, ir jūs emociškai žymiai sustiprėsite. Jums žymiai geresnė nuotaika bus.
Nuostabus antrasis variantas. Tai va, tai tokios mergaitės dėlionės buvo. Šiandieną tokie keltų kryžiai. Iki.